Labas draugai, mes vėl čia, su jumis Evgenijus, tuoj nusistatysiu, patogiau, gražiau, kokybiškiau. Taigi, junkitės, aš skaitau, mane čia komanda bando sulaikyti rėmuose, nes aš kartais įsiplečiu, tai skaitau klausimus, bandysiu šiandien atsakyti į keletą klausimų užduotų. Todėl dabar skaitau, kol jūs prisijungsit. Sitaisykit patogiai, pas mus šiandien saviugda, asmenybės mastas, viskas, kas susiję su žmogumi, tarkim, sakykime, manimi kaip žmogumi, kuris nori progresuoti, nori aukti, apie tas problemas arba apie tos instrumentus, kiek aš galiu kalbėti per laidas, tai būtinai nepamirškite, kad vis tik ta laida tai nėra mokymai, tai nėra testinis dalykas. Tai dėl to šiek tiek padrikai ir kalbu, nes dalinuosi įspūdžiais, tai ką patyriau. Nu, manau, kad ir toks formatas tos laidos. Atsakinėjau su klausimus, užduokite drąsiai klausimus. Kuo išsamesnis, tuo man lengviau atsakyti, patarti kažką arba pasakyti, kaip aš elgčiuosi jūsų vietoje. Todėl kol kas dar skaitau, jeigu bus į tiemą šiandien laidos. Ačiū už laikus, pasidalinkite, kas bus aktyvus, nepamirškite, kad vis tik tai, kaip ir žadėjau, galite gauti dovanų knygos, jeigu būsite aktyvus, pasidalinkite, spauskite laiką ir gausit knygą paštu nuo manęs. Taip pat visi gaus, kas įsigys mokymus, o tarkim šiandien galim pratesti iki rytojus vidurnakčio, kokio nors pasiūlymų jums sugalvosiu, kas norėtų, kaip vakar, man atrodo, buvo, kažkoks vyras rašė, kad norėtų, bet daug kur mokinos ir nežino reikia. Nu, yra jums pasiūlymas, galėsit pabandyti šiek tiek manęs, tų testinių mokymų, tarkim, 4 paskaitės, 8 valandas, 2 savaitės, o po to nuspręsti, ar noriu tęsti toliau. Bet dar skaitau, gerai, jūs jungitės, ačiū už laikus, super smagu. Tai padeda matyti mane, mano laidą, mus Facebook'ui. Nu, gyvenimiškas klausimas tiesiogiai susijęs su... Dar paskaitysiu mūsų Skype'ą, ką dar man parašė komanda. Smile, sakė man smile. Gerai, ok, super. Taip, tiesiog savaitė tokia pakankamai sunki. Tai dėl to, bet jau saulė šviečia. Taigi, labas dar kartą, įdomus klausimas, perskirysiu, nes tai yra uždavė žmogų, nežinau kas, bet iš esmės atsakysiu daugeliui, kodėl yra kaip yra, nu, tiesa tokia laida, matyt, čia žinojo komanda mano, kad parašė viską ir klausimas, ir gerai, puiku, skirysiu klausimą dabar, komanda, įdėkite šitą klausimą, čia aišku nėra, ne, nu, čia nėra nevardų nieko, tai įdėkite šitą klausimą komentaruose, kad ir jūs galėtumėt paskaityti. Nes mano vis tik tai netobula lietuvių. Taigi, tai geras įrašas. Kaip aš suprantu, savigdos mokymai akcentuoja nuolatinį asmenybės augimą. Formuoja suaugusio, nu, ne tik suaugusio, brandaus charakterio žmogų. Padeda jam lengviau rasti sprendimus, priimti pokyčius ir panašiai. O mano klausimas, ką daryti, jeigu žmogus, kai supratau žmogus, kuris yra šalia, to žmogaus, kuris užduoda šį klausimą, nenori mokytis, nenori tobulėti. Tiesiog dėl jam vienam žinomų ar įsivaizduojamų priežasčių nieko nenori keisti, nors teigia, šneka tai yra, visi šneka, nori sėkmės, pinigų, ten šlo, bet nors teigia, jog yra nepatenkintas esama situacija, darbų, santykis ir nusivylęs visų gyvenimų. Problemas palieka nesprendžiamas ir žinoma jos kaupiasi. Dažniausiai visko kaltina pat save. Nu, atsakingas žmogus, reiškia, jis užsidaro savyje, apsistato sienomis, lieka ten tūnoti.
Pažįstama turbūt situacija nemažai kam, ne? Kaip padėti tokiam žmogui? Pasiūliusiam pasikalbėti nenori, nu, tikriausiai moteris užduoda klausimą. Dažniausiai tyli arba sako, nežinau, ką atsakyti. Pateikus kokiu nors sprendimu, visus atmeta, o pats nieko nepasiūlo. Galiausiai sako, pavargau. Ir bus geriausia, kad mes išsiskirtume. Ar tai vengimas atsakomybės, ar tai visiškas abejingumas, o gal tiesiog žmogus taip savimi nepasitiki, nevertina, nemyli pats savęs. Nežinau, ką reikia daryti, atrodo, jog stovime ant olos krašto ir taip toliau, taip toliau. Nu, šiaip, iš tikrųjų, ačiū už tokį platų klausimą. Adekvati, stipri moteris, kuri rūpinasi ateitimi ir beje ir dėja, kuri nori aukti ir progresuoti. Ir ką tai reiškia? Beje, aš vakar turėjau vat, irgi verslas ABC ir buvo toks klausimas apie motivaciją darbuotojų, žinot, tai yra rūpimas visiems, kaip rinkti komandą ir taip toliau. Ir ten buvo panaši tema, bet jinai netiesiogiai susijus kaip santykiai, kaip dabar užduotas klausimas. Jis buvo susijus kaip žmonės arba komanda arba darbuotojus arba artimą priversti, aš tai būtent tai specialiai sakau, priversti, pirmas dalykas daryti, ką aš noriu, antras dalykas, kad jis progresuotų ir auktų, bet vis tik tai pirmas dalykas, aš noriu, kad tai būtų. Ir čia žmogus turi tą patį norą. Jis turi tą patį norą, kad tiesiog kitas žmogus auktų. Be abejo, jo protas duoda atsakymą tokį, bet jisgi vat pats sako, kad nori. Jisgi irgi vat, problemų turi, nesprendžia jų, jos kaupiasi, ašgi jį myliu ir aš rūpinusi ir reikia jį priversti, mokinti, slavinti save ir taip toliau. Ir mes nesuprantame labai giliai psichotipo, sakykime, prigimties ar karmos, kaip tik norite. Va čia yra tas skirtumas žmonių. Kodėl vienam sekasi, kitam nesiseka, kodėl vienas ne tik kalba, kad nori progresuoti, bet progresuoja, kitas tik kalba, kodėl mes tokie. Kodėl vienoje šeimoje gali būti skirtingi žmonės, kodėl vienoje klasėje baigę mokymus gali turėti visiškai skirtingą rezultatą. Įdomu, kodėl? Jums įdomu, kodėl? Ne todėl, kad žmogus tingi. Tai labai būtų lengva pasakyti, šitas klausimas labai fainas. Žmogus prisijima atsakomybę, kaltina save, supranta, bet nieko nedaro. Ką daryti? Aš jums duosiu pavyzdį, kuris labai geras buvo, sakau, vakar verslo pamokoj. Nes klausimas, aš ateisiu ir čia, bet labai dėmiai klausykite, nes tai yra suvokimas jums, kuris padės, jeigu sugebėsite jį priimti. Nes jeigu pas jūs yra perdėtas egoizmas, savanaudiškumas, nėra iš tikros meilės, tai yra priimti taip, kaip yra, tai yra tikra meilė. Kitas klausimas, kam jūs duotas kitam žmogui, čia jau kitas, bet iš esmės priimti kaip yra, tada jūs nesuprasit manęs. Ir neturėsite niekada darbuotojų gerų, neturėsite komandos geros ir taip toliau, nes žmonės turi skirtingus psichotipus. Skirtingą brandą. Skirtingus norus, tikslus, galimybės, talentus. Tai akivaizdu. Mes, kai verčiam kažką keistis ir daryti, norime, kad jie ką, nu, būtų bent jau kaip mes. O mesgi tokie fainiai, mesgi sprendžiam problemas, mes labai daug visko norim, nu, tarkim, ne. Bet čia tik egoizmas grynas, čia nėra meilės. Ką tai reiškia? Reiškia, mes žmogų tempiam kažkur ten, kuris nenori būti. Jeigu paimti tai įmonėj, ką daro? Suranda, nu, sakykime, ten buvo klausimas, vadovo dėl savo darbuotojų. Tai yra statybinė kompanija. Ir sako, ką darys su jais? Nu, tarkim, aš tik paimu plytelės, klijuoja plytelės. Geras darbas, reikia mokėti tai daryti. Ir jisai sako, kaip? Jis nori, kad būtų tie žmonės uždirbtų, būtų laimingi. Ir sako, kaip jį motyvuoti, kaip padaryti, kad jis daugiau uždirbtų. Nu, suprantu, sako, kad kažkas norės išaukti, būti komandos, ten tarkim, plytelių klojėjų, ne, klijuotojų, nu, čia kaip pasakyti. Būtų vadovas, ten jis yra motyvuotų, taip, bet sako, jiegi turi lubas, nu negali gauti žmogus už kvadratą, ten, sakykime, tu atlikto darbo ten, 10 tūkstančių eurų, tai yra, nu, neįmanoma, nu, nebent auksinės plytelės, bet iš esmės nerealu, ką daryti, kad jis daugiau uždirbtų. Aš sakau, o kodėl tu nusprendėjai, kad jis nori daugiau uždirbti? Tai kaip, nu, taigi šneka, taigi visi nori, išeina iš darbo, sako, aš čia nelabai patenkintas, sako, tu labai neteisingai supranti žmonės. Tu matuoji pagal save.
Ašgi noriu daugiau. Bet kitas žmogus, jis nenori, bet dabar aš paaiškinsiu, kas yra nenori. Pas kiekvieną žmogų viduje yra vis tik tai ta energija. Ir jisai kažką daro. Ir tas žmogus, kur čia irgi užduotas klausimas, jis dirba, daro, kažkas nesigauna, jis kažkaip tai sprendžia, jis gyvena, jis progresuoja savaip, savų greičių, savoj sferoj, savais algoritmais, savom priemonėm, jis progresuoja. Ir kai mes lyginam tą progresą, mes sakom, tai čia ne progresas, bet čia tik tai mūsų nuomonė. Ir sakau, yra žmonių, kuriam progresas, tai yra padidinti ten įmonės kapitalą, pardavimus ir taip toliau, yra 10 kart x10 per metus. O kitam per metus išmokti naują klijavimo plytelių, ten dėjimo, ar kaip pasakyti, būdą. Išėjo ekologiniai klyjai, išėjo kažkokios technologijos ir jam tai yra vidinis iššūkis įveikti, tapti gerių specialistų, geresniu. Ir jam to gana. Jam to gana, mylėk tokį, koks jis yra. Todėl kitis dirba darbe 15 metų, toj pačioj įmonėje ir jie jaučiasi laimingi, kol jiem nepudrina smegenys, mylima aplinka, vadovai, kurie nori didesnio pelno. Aplinka, ten žmona, vyras, tėvai, vaikai, nesvarbu. Taip, tu gali daugiau tai daryti. Tai yra, jie neklausia, ar tu laimingas. Jie sako, tu gali daugiau, ko tu čia dirbi, davai, užsidirbi, ar dar ką nors. Realizuok save. Suprantat, kodėl aš nemėgstu motivacijos? Nes jie nėra meilės. Jie yra toks zombinimas, davai, tu gali varykti. Visi viską gali, bet ar jie nori, ar tai padaro juos laimingais. Ir čia yra ta pati problema, kur užduvė moteris. Tas vyras, jeigu jį prie jo nesikabinėti, nelys prie jo, leisti jam gyventi, kaip jis nori, daryti, ką jis nori, spręsti savaip tas problemas, gal turėti problemų, kiti džiaugiasi, kad o, šiandien buvo tiek daug problemų, šiandien pietavau su draugu, tiek skambučių, nerealiai, jis iš esmės didžiuojasi tom. Aš sakau, aš tave norėčiau gyventi, kaip tu pas tave. Trys vienu metu skambučiai šneka ir dar du numeriai skambina. Ir jis jaučiasi, čia jo, aišku, jis skundžiasi to. Be abejo, sakys, nu, aišku, aš norėčiau, kad tai tik gulėčiau kažkur tai Havajuose. Bet iš tikrųjų viduje jis yra laimingas, nes jis yra reikšmingas, reikalingas, jis tikrai sprendžia tas problemas, jis tikrai daug uždirba, pas jį ten didelis versas ir ne vienas ir taip toliau. Po pusę pasaulio įsibaręs. Pranat, va štai kas yra, mes turim domėtis tą asmenybę, to žmogumi, kas jam iš tikrųjų teikia laimę ir džiaugsmą, o ne temti, stumti, įpušinti kažkur, tai ten, kur mums atrodo, kad jis bus laimingesnis. Tai yra, vat, visi tie mistiniai dalykai, ta ezoterika, va čia nedarašė man komanda, savijugda, ezoterika, asmenybės mastas. Įsirašykite savo kur nors ant kaktos, kad taip turi būti visada vadintis laida. Todėl, tai yra va ta mistinis dalykus, kur šneka, priim kaip yra, būk čia ir dabar, mylėk kitus, tiesiog paaiškinti, realiai moku aš. Realiai, kad galima pritaikyti gyvenime. Visus tuos ašo, Aristotelius, Sokratus, Ciceronus ir taip toliau, aš galiu paaiškinti, pritaikyti 21 amžiui. Tai yra sudėtinga, bet tai būtina. Nes dabar nebeveikia sėdėti bačkokiai Diogenas, ne, ir filosofuoti, suprantat? Neišeina. Net tie laikai. Yra daug visko reikia daryti. Todėl čia reikia įsiaiškinti. Dabar va taip ir kūrėme idealų santykiai, ideali komanda, kada jūs mylit žmogų, bet mylit neleidžia lipti ant galvos. Jūs suprantat jų poreikius, psichotipą, prigimti. Nu, jūsgi neversit vyrą gimdyti. Nu, jūs kaip tokia durnas. Tai vat man to, taip pat durniai žmonės, kurie verčia žmonės, vat pūšina, reikalauja. Nu, tarkim, tu turi žmogų, jo? Žmogų, kuris dirba pas tave kompaniją, įmonę. Ir jis patenkintas. Jis aišku išneka, kad aš norėčiau uždirbti 5 kart daugiau, taip toliau. Bet tu žiūri jo poreikius, jo iš tikrųjų, ką jis daro, ko jis nori. Ir tu matai, kad jis iš tikrųjų laimingas, tu nepūšini, tu duodi jam daryti tai, kas jis nori, moka ir taip toliau. Tai sudėtinga. Tai nelengva. Taip pat nelengva, ypatingai nelengva, kaip pas jūs, pažiūrėjau, santoką ten 15 metų, ir dabar va tai suvok, tai kai, tai mano dabar vyras ką, va tai visą laiką bus, uždirbs 1000 ir viskas? O ne, aš taip nenoriu. Bet čia tik jūsų egoistinis noras. Ar jis negali prasūti? Gali, savo greičių,
savų laikų. Ar jūs turit pasirinkimą? Turit. Tai aišku, turit. Ir aš mokinu pamato. Kas yra iš mokykla? Kas yra mano mokymai? Tai yra pamatas suvokti, kad jūs išvengtumėte klaidų. Tai yra gyvenimo samprata. 3 mėnesiai. Samprata. Suprasti. Ir kai jūs, pavyzdžiui, tai suprantat, žinot, jūs jau netikėsite, kam jūs ten žada. Jūs žiūrėsite iš tikrųjų, ar jūs su to žmogumi darbuotojui, su to kolega, su to draugu, jokių vilčių, kad kažkas bus. Jūs žiūrite, kaip yra, ar tinkama jums ir jums labai tada lengva bendrauti, komunikuoti, gyventi su to žmogumu. O mes visą laiką stengiamės kažką išprievartauti. Dėl to kilo konfliktai. Kilo konfliktai, jie paskui perina į tautų, į genocidą, į rasių ir taip toliau, taip toliau. Nes, nu, čia labai plati tema, bet atsakymas šį klausimą toksai. Pirmiausia, reikia įsiaiškinti šitus dalykus. O po to jau tada padėti. Jeigu žmogus iš tikrųjų jis nori, jis veržės, jis bando, tyrinėja, manau, kad jis pats jau ieško žinių. Nu, taigi akivaizdu. Jūsgi nevertė kažkas čia ateiti ir sėdėti mane klausyti. Jūs patys ieškote, jūs norite suprasti, jūs norite kažkur nueiti, jūs norite išsiaiškinti. Jūs norite kažką, nesakau, būtinai progresuoti, būtinai uždirbti 5 kart daugiau ir taip toliau. Jūs norite suprasti, jūs norite žinių, norite informacijos. Jūs niekas nevertė. Jūs atėjot patys čia ir sėdėt. Žiūrit, žodot klausimus. Fanat, kokia plati tema, bet ant kiek jinai svarbi. Ir kaip mes nemokame gyventi, nemokam komunikuoti. Ir todėl aš nemėgstu visų NLP ir taip toliau, nes visą tai daroma taip. Kaip sumanipuliuoti esamą situaciją, kad išgauti savo naudą? Kaip tas pats kapitalizmas, tas vartojimas, jį galima suvokti blogai, jeigu tu nesuvokė esmės. Kaip tas individualumas ir bendrumas, sakykime, turbūt galima taip pasakyti. Ok, žiūrim. Dar ką turim, kaip gyvenat, kaip laikotės. Beje, kas daugiausia laikų, kas daugiausia pasidalins, mano komanda gali patikrinti, užėjti pas jūs ant sienos ir gausi dovanų knygą. Tu mano parašu. Smagugi į namus gauti. Ok. Taip, gerai, pažiūrėjau, aš dar buvo klausimų, žinau, kad. Kur jūsų klausimai, draugai? Ar mastot? Parašykite, ar visi pagavot kampą, supratot, ką aš turiu meni? Ar supratot taip, kad galėtume tai pritaikyti savo gyvenime? Parašykite taip. Jeigu ne, tai ne. Nu, aš tada koreguosiu, bandysiu paaiškinti dar plačiau. Taip, aš kol kas pažiūrėsiu. Geras klausimas. Taigi, kada ateina laikas duoti? Mes visi kažko pasiekė ar išmokė. Jei žmonės pakankamai pasiekė savo gyvenimą, ne visi nori dalinasi savo pasiekimais, žiniomis, turtais. Jūs sakot, kad vyras turi būti pakankamai apsirūpinęs, kad galėtų išlaikyti žmoną vaikus. O kur augimas kartu? Abiejų pastangos. Kasgi norės turtingo senio? Visuot kiek tarakonų. Kiek tarakonų. Dabar labai turtingo senio. Nu, įdomiai. Taigi, tada nebelieka vietos meiliai. Nu, rašo, aišku, žmogus, kad diskusija, aišku, be galo be krašto. Paaiškinkit man, kur savanaudiškumas turėtų baigtis. Ties amžiaus kokia riba, turtų ar žinių. Ar visą gyvenimą reikia būti savanaudžiu. Nu jo, labai platį tema, be abejo, labai platį tema. Nu, bandysiu tada dalimis, pažiūrėsiu, kaip taip, supratot. O, super, labai gerai, džiugu, super. Svarbiausia, stengiatės pritaikyti tai. Nu, jeigu jums tinkamas toks gyvenimo požiūris, konceptas ir taip toliau, kaip aš galvoju. Ok. Nu, pirmas dalykas, o kaip tik Mindaugas dar, ar tikite, kad aukodamas gauni atgal 10 teriopai? Netikiu.
Mindaugai. Kodėl? Nes jeigu tu duodi tikėdamas gauti 10 Europai, tai tu neduodi. Tu darai biznį. Tu ieškai navaro. Todėl čia nėra davimas. Gerai. Nu, pirmas dalykas yra balanso pusiausvyro dėsnis, kurį, tarp kitko, jūs vakar galėtų įsigyti 39 eurus. Grįžkit, pažiūrėkit mano laidą, gal galios tą nuolaidą, paspauskit nuorodą, įsigykit. Aš ten pasakau išsamei, kas yra pusiausvyros balanso dėsnis. Dėsniai yra neišvengiami. Jūs negalite jų kažkaip tai pakeisti, pakrypti, nieko negalite. Kas tai yra? Tai yra ir baisu, nes tai yra neišvengiamai. Tarkim, jūs apgavot 100% karma grįž. Tiesiog neišvengiamai. Kad jūs nepamatė, kažkas nepagavo policiją, nesvarbu. Grįž. Tuo pačiu, žiūrėkite, koks pliusas to? Jeigu jūs padarot gerą, jums nereikia rūpintis, sakykime, nu taip nereikia, jums grįž. Tas nesirūpinti, tai irgi toks čia daug niuansų, bet iš esmės jums grįž, jeigu jūs, aišku, būsite atviri. Todėl pusiausvyros balanso, tos, vat, sakykime, nu čia tas karminis, bet jis šiek tiek kitoks, bet iš esmės pusiausvyros balansas balansuoja, tai reiškia, jūs atidavėt, jums grįž. Bet jeigu, sakykime, jūs jau ten, aš duosiu, bet jeigu man 10 Europai grįž, nu tai čia tiesiog jūs norite daryti verslą ar biznį, tai bet reikia tai prasakyti, tai nėra blogai. Nėra blogai, bet esmė reikia pripažinti, kad čia jokščia gėris ir taip toliau. Todėl duoti reikia ir mažiau rūpintis ar grįžt atgal. Grįžt, nebūtinai tiesiogiai, nebūtinai kažkaip, bet kelią pas jūsų ras. Aišku, reikia būti pasiruošusiam priimti, reikia mokėti priimti, čia irgi reikia tai suprasti. Toliau, paskui klausim antra dalis, kodėl ne visi nori dalinasi? Dalintis reikia mokėti. Kodėl? Ne todėl, kad nežinau, žmonės nedėkingi, taip toliau. Žmonės yra, kokie yra. Ir aš tik ką papasakau, atsakydamas į tą klausimą, kad jie yra, kokie yra. Ir žmogus, kuris, nu, jis neprogresuoja to greičiu kaip jūs. Jūs artimas ar tolimas, nežinau, draugas, žmogus, pažįstamas. Jis jau progresuoja, tarkim, 5 km greičiu į metus, nu, per gyvenimą. O jūs 50 km greičiu. Ką tai reiškia? Kad jūs geresnis? Ne, čia jūsų greitis, ten jo greitis. Be abejo, jūs galbūt augat greičiau ir pas jūs jau 3 namai, pasitiktai ten, nežinau, vieno kambario būtas. Ir ką? Jūs žiūrėkite vidinę laimę. Todėl čia toks... Bet tas dalinimas, jisai turi... Aš bandžiau tai. Aš bandžiau, aš dariau, aš darau dabar. Ir tai yra pakankamai sudėtinga. Iš tikrųjų sudėtinga, nes... Gerai, jeigu tu darai tokius dalykus, nu, tarkim, kaip knyga arba mokymai, žinias, nu, sunku su jais kažką pritrenkti ar ten, nežinau, pakenkti. Bet kai tu, pažiūrėjau, dalini pinigus arba remi kažką, tie pinigai gali būti pavogti, panaudoti, ne pagal paskirtį. Ir jeigu tu to nesukontroliuoji, tu nukenti. Nes mes grįžtam vėl į pirmą dalį, karma. Tau grįž. Tu, kad tu turi daryti gėrį. Ir todėl negali tiesiog, ai, turiu 10 milijonų, vieną paukosiu. Turi žinoti, kur pinigai nueis ir taip toliau, taip toliau. Todėl turtuoliai kūrė savo asmeninius fondus, kontroliuoja juos ir net padaro savo gyvenimo prasme visus pinigus išdalinti, nesuprato, kad šiaip paremti kažką baigėsi prastai. Gundai žmonės gauti nieko neduodant, tai yra šiaip savo. Nu pagalvokit, jeigu žmogus turi žinių, jis jos kur gavo nemokamai, tai jo gyvenimo patirtis. Jinai jam kainavo. Ir dabar kažkam bats ir duoda. Na, kodėl vėlgi motivacijos nemėgstu, ne? Toliau, jis turi ten turtų, sakykime, pinigų. Jis ką jos kažkur gavo, jis uždirbo jos. Ir dabar jis duoda tam, kas nemoka, nieko nepadarė dėl to. Ir jis dabar gauna, tai sužaloja žmogaus gyvenimą. Toliau, loterijos yra blogai. Todėl mes žinom statistiką liūdną, visi, kas laimėjo, po kurio laiko metų, 3-5, jie turi mažiau negu prieš tą laimėjimą. Jų gyvenimai labai pablogėjo. Kodėl? Nu, čia jau psichologinis dalykas, asmenybės brandos dalykas. Nu, nemoka elgtis su tokiu kiekiu skaičiu pinigų. Todėl baudžiami labai griežtai tas, kuris dalinasi. Ir todėl yra tai sudėtinga daryti. Todėl man sudėtinga va tokias laidas vesti ar nemokamus video. Ir todėl jie nėra pakankamai gilus, tokie kaip būna mano mokymuose. Jie nėra sisteminė to, kad tam, kad žmogus gautų transformaciją, pokytį tą tikrai, turi būtinai kažką dėl to padaryti. Ir čia jau ta labdaros principas negalioja. Čia aš galiu, reikia nustatyti tą rybą. Jeigu aš ją peržingsiu, aš nukentėsiu.
Nu, nes jūs nukentėsite. Todėl negalima švaistytis nei žiniomis, negalima švaistyti informaciją, kuriai gali būti žmogus nepasiruošęs. Jis bandys ją pritaikyti, nukentės. Reiškia, nukentėsiu, sakykime, ir aš, nes aš daviau neteisingai. Todėl ne visi gali dalintis žiniomis, patirtimi, taip toliau, nes tam reikia turėti sugebėjimų, tam reikia turėti sugebėjimų mokinti, perteikti, algoritmus sukurti, sukurti visą tai, kad žmogus galėtų tai praeiti, nu, įgauti teisingai. Todėl tai labai rimtas dalykas. Matyt, žmogus viduje jaučia, kad jis nepasiruošęs, nėra jis gaušus ar dar kažkoks, jaučia, kad nereikia to daryti ir nedaro ir teisingai gelbė save, nu ir kitus. Jeigu jūs vaikui duosite 10% ledų kiekvieną dieną, tai baigsis blogai, arba duosit, nežinau, raktelius nuo automobilio, ten 8 metų vaikui jis gali žūti teisingai. Kodėl? Ką jums gaila? Jūsgi turite turtų. Tai va taip pat ir čia. Meilė žmogui. Supratimas, kad jisai nepasiruošęs. Toliau, jūs sakote, kad vyras turi būti būtinai pakankamai apsirūpinęs, kad jūs išlaikyti žmoną. Žiūrėkite, pirmas dalykas, aš kalbu nuo savęs. Tai yra, kaip aš manau. Nepretenduoju absoliučiai tiesą. Antras dalykas, aš kalbu, kaip man atrodo, idealiai. Idealiai. Ir tai, ką aš pakalbėjau per laidą ar dar kažkur, tai yra tik tai dalis to, ko aš mokinu, kaip turi būti. Mokymai yra apie santykius, apie tobulą porą. Tarp kitko, Valentino dienos proga, prašau, įdėkite komandą, tobulą porą. Ten aš samiai pasakoju, kas bus energetiškai, emociškai, progresos, kaip vyras progresos turties, kaip žmona jausis laiminga, sveika, be streso. Jeigu bus ir naudos tokį gyvenimą būdą, priemonės, tarkim, kaip 100% išlaikymą vyro šeimos, jeigu moteris be abejo neturės tokių, kad tai kaip dabar tada aš, nes moteris mato save ne kaip moterį, kuri duoda energiją vyrui, visą tai atlaiko jo problemą, situaciją, atlaiko jo pinigų uždirbį, laiko namus, o jinai sako, aš kaip vyras biški būsiu, truputuko, irgi uždirbsiu, nes kitaip aš nematau, kad aš būčiau. Pranat, jinai tapatina save su vyru. Taip pat, kai vyras sakytų, aš nesu toks 100% vyras, aš šiek tiek moteris, tai aš pasirubliuosiu namą, padarysiu valgyti, ten, nežinau, dar kažką, tiesiog aš nesu 100, aš toks būsiu šiek tiek moteris, leisiu žmonai išsidirbti irgi ir nešti indėlį ir mokėti už kažką, susimesti, kaip mes sakome, ne, už būtą nuomą, susimetam ant dar kažko ir taip toliau. Tai yra, ar tai gali būti? Be abejo. Yra daug, aš pasakoju, dabar neužteks mums laiko, nes 9 valandą aš turiu jau kitą pamoką. Todėl pamastykite kitaip. Ir aš niekada nesakiau, kad būtent taip tik tai turi būti. Aš kartais būnu kategoriškas, kur nu, tiesiog ten jau tikrai taip turi būti, kitaip bus blogai. Bet čia koks jūs tinkamas gyvenimo tempas? Koks ne tempas, gal ne taip pasakiau, bet koks būdas? Jeigu jūs jaučiatės laimingi, kai jūs vienodai uždirbate ten po 1000, vienodai ant visko susimetat, taip liaudiškai tariant, ir jums gerai, okei. Okay. Jis svarbiausia, kaip jūs jaučiatės. Bet aš kalbu iš tos tokios idealios, iš tokios, kaip turi būti. Tai mano tyrinėjimai, mano analizė, mano pačio asmeninė patirtis, taip pat patirtis didelių žmonių, kurio aš pažįstu senai, kurie toli nuėję, taip pat patirtis analizė, komunikacijos su žmonėmis, kurie daugybę kartų nukentėjo, kurie vedė 3-4 kartus, kaip toliau. Iš to viso yra sudarytas algoritmas, ne, sakykime, kaip turi elgtis vyras, moteris, kaip jį turi gyventi. Išvesta tokia, sakykime, ne, praktinė teorija, kaip yra geriausia. Todėl čia toks kaip kur augimas kartu, abiejų pastangos, dar kartą, draugai. Dabar vat šitas konkretu. Nu, šiandien kažkaip išėjom apie santykius, gal čia ta Valentino diena kamuoja visus. Nežinau, bet dėkite komandą kažkas susijęs su mokymui apie santykius, bet žiūrėkite, dar kartą. Labai trumpai. Santykiai geri ne tada, kada mes randam panašų savę. Jeigu aš ieškočiau savo antrą pusę, kaip aš turėčiau ieškoti vyro. Nu, tik akivaizdu. Ne, aš turiu ieškoti tai, kas mane papildo. Tai yra, nėra toks kaip aš. Papildo. Mano tos trūkumus. Manyje kokie gali būti trūkumai? Moteriški, nes aš nesu moteris. A jūs žinote, kad visas pasaulis stovi ant moteriškos ir vyriškos energijos. Ne? Yin yang ir taip toliau. Pliusas, minusas ir taip toliau. Tai yra dviejų dalykų. Tai yra sinergija. Iš kurios gimsta tavo kūrybinė energija? Atsiranda vaikai ir taip toliau. Jau ant tiek akivaizdu, kad jau nežinau, kaip dar kitaip paaiškinti. Ir todėl reikia suprasti, kad pirmiausia, aš neieškau
kaip aš ieškau, kas papildys. Moteris taip pat neieško kapinai, jinai ieško, kas papildys, kas nugalės, nugalabys mamutą, kuris ten apgins ir jinai nenori to daryti. Jinai neieško draugytės, kuris sėdės, gers arbatėlę, kalbės apie vaikus, ten ir taip toliau, apie tos moteriškus, tos jai malonius dalykus. Jo, o vyriški malonus dalykai, tai yra kariauti, laimėti, nugalėti, veikti, kažką va tokio, ne? Nu, supaprastinu, primityvinu, ne? Pasaulis taip išpratėjęs, taip apsikeitė, moteris kariauja, laimi, vyrai sėdė namie verkia, nu, daug visko yra. Bet esminisgi dalykas akivaizdus, kad mes papildom vis kitą. Tai dabar, reiškia, negali būti vienodos realizacijos. Yra realizacija vyro kaip vyro ir moters kaip moters. Tai čia yra augimas kartu, bet individualiai. Nu, ašgi negaliu augti kaip moteris. Aš negaliu progresuoti kaip moteris. O kas uždavė klausimą? Ar gali progresuoti vyras? Gali bandyti, užsidirbti pinigų, ten daryti atrodo. Aš dabar nesakau, kad negaliu turėti verslą. Aš kalbu apie balansą. Tai ką norit, gali moteris daryti. Ir iš viskas, ko moteris ar gali dirbti, daryti karjerą. Tai yra daug moterių, kurios geresnės už vyrus. Nes rezultatas svarbus. Bet aš galbu apie balansą. Ir jeigu moteris, tarkim, 15 lygio, kažkokio tai, ne, įsivaizduojama, o vyras 5, šiam vyrui moteris bus pevyriška, per kietą. Bet jeigu vyras 35, o moteris 15, jis sakys, nu, ko tu tokia? Tu aš kietą, pas mane 3 verslai, sakys, nu, baigtum. Viskas gerai, nusiramink, pas mane 3 milijardai, ten pas mane 10 tūkstančių darbuotojų, nu, tu labai tokia švelni, tau reikėtų stiprėti, na, aš kietą. Matot, čia materialioji plotmėj vyras keitesnis. O emociškoje, tos šeimos atlaikymo, toliau moteris, suvokimas, supratimas, jo, atjauta. Suprantat? Todėl, va, toks principas, ir jeigu jūs šitą dalyką suprasit giliai, aleluja, nekils klausimų, tokių klausimų nekils. O mes ką darom? Mes taip išmokinti, kad reikia iškoti toks rakto, visrakščio, ten kažkokius durelių, kažkokias vietos, kur yra tas žmogus, versą. Mes kaip ieškom? Gerą tiemą greit užsidirbsiu. Mes neieškom, vat, kas šią norim daryti. Ir esam pasiklydę. Ir jeigu aš netaisus, mes kitai mane akmeniai, nes aš nematau 95% žmonių. Ir man labai keista, ir man buvo keista, kodėl aš taip galvojau. Kad jeigu, kaip aš galiu, ir visiems klausimu, užduokit savo klausimą. Aš gyvenu kaip visi. Einu darbą, bandau taupyti, pykstusiu su antrą pusę, neprižiūriu savo kūną, nepadaru į tobulų, jaučiu visur, nekeliauju ten, kur noriu, nevažinėju su tą mašiną, kurią norėčiau, taip toliau, taip toliau. Yra daugybė dalykų. Ir aš žiūriu į žmoniją. Ir jie taip pat gyveno. Iki man gimstant, paprastai, jo, arba man ataugant, taip pat. Ir aš matau dabar, kur jie yra pensijoje. O jie yra tokioje vietoje, kur aš nenorėčiau būti. Tik aš pavilniu darau tą patį. Gal laikas keisti. Pradžiai bent jau požiūrį, supratimą, ieškoti žinių, kurias paaiškins, kaip reikia daryti, kad gyventi ten, sakykime, tą svajūnį gyvenimą. Va čia yra, jūs dėl to be abejo čia ir esat. Bet iš esmės, va tą jūs turite pertyti kitiems žmonėms, atiduoti. Jo, kaip čia parašė, nori dalintis ir taip toliau. Pasidalinkit pradžią mygtukų paspaudimų. Share. Like uždėkit. Jau bus gerai. Tai va, nu čia aišku prašyti, dar nebelieka vietos meilėje ir taip toliau. Nežinau, reikia supras, kas yra meilė. Meilė yra energija. Čia tokia, nu bet čia savygdo, taip be apie. Gerai. Kiek kartų kalbėta, bet matyt vis tik tai darbas mano toks, ne? Misija. Niekas negali apibūdinti, kas yra meilė. Daug kas sutapatina tai su tokiu, kad aš tave myliu ir dabar tu man vos neskolingas ir toliau. Jūs turit aiškiai suvokti, kad meilė tai yra ta energija, kurį jūs jumise susigeneruoja, atsiranda, jūs jaučiate dėka kažko. Nereikia bijoti sakyti, myliu automobilį, myliu darbą, nereikia, nes nu, čia tokia kaip Dalai Lamas ar kažkieno, kad oi, žmonės ten sukurti, kad juos mylėti, daiktus, kad naudoti, o dabar myli daiktus, naudoja žmonės, tiesiog, viskas fainai, bet nepadeda. Tai todėl jūs ten, kur norit, kur jums patinka, tai yra atsiranda energija vidinė.
Ir jūs pagalvojate, oh, svajonių darbas, jums atsiranda energija. Tai kodėl jūs sėdite tam darbe, kur nenori ateiti ir keltis ryte? Nešokat iš lovos, jėga! Jūs pažiūrite kažkokį tai žmogų ir ką, oh, wow, atsiranda energija. Tai kodėl jūs dabar šone turite, kur, ai, dieve, man atstok. Čia ir yra principas, čia ir yra meilė. Tai ir yra, o taip mes gyvenam. Tai yra meilė. Ir kai žmogus, darbas, vietovė, veikla, nežinau, kas tik norite, nustoja jumise sukelti tą emociją, jausmą, ne? Tai pasibaigė meilė. Dabar, ar jinai gali pasibaigti? Jinai gali pasibaigti tikrai dėl dviejų dalykų. Pirmas dalykas, jūs nieko nedarote, kad tas jūsų objektas, ar ten tas jūsų veikla, tai toliau, klestėtų ir didėtų, tai yra nepadeda tam objektui, nesvarbu, kas tai yra, gyva, negyva, ne? Aukti, didėti, kad pas jūs tas jausmas kiltų, tai yra jūsų irgi darbas, nes jūs jau gauna tą inerciją, emociją, gaunat ir jūs jau skolingi, jums davė. Nu, žiūrėkite, eini, nu, aš jau gal neinu, bet šiaip einu ten tarkim ir moteris gražiai, einam kavos, noriu tave pakviesti į kiną. Kodėl? Kodėl yra milijonas moterų, nenoriu, o va šitą noriu. Tuo, kad būtent jinai man jas sugeneruoja. Ir aš gražinu tai, o ne, koks aš geras, aš tave į kiną vežiau. Tu tik gražinai skolą. Suprantat? Taip pat ir veikla, darbas, kas tik norite, taip pat vaikai. Todėl mes rūpinamės ir toliau, mes mylim to, kad mes tiek gaunam energijos iš jo, tiek visko, kad mes pasiruošę padaryti viską. Ir antras dalykas, dėl ko ta žmogus gali neprogresuoti, neaukti, kaip asmenybė, tai yra siūsti jums tą signalų, energijos mažiau. Ir jums praeina meilė. Aš kalbu be abejo apie švarius sąmoningus santykius. Ne apie aistrą, ne apie tai, kad va toks man ten blondinė ar ten kokia nors patinka ir taip toliau. Jo, ne apie tokius paprastus kūniškus dalykus. Aš kalbu, kur tikrai emocija yra, tikrai vat nori daryti dėl žmogus, viską nori daryti. Ir praeina, jeigu žmogus neprogresuoja, o jūs progresuojat, nu, jūs galite abu neprogresuoti, tada bus viskas gerai. Bet jeigu jūs progresuojat, jums reikia daugiau. Jums reikia, sakykime, ten jau ne vieno kilovato energijos, kilovatas ten ar 220 voltų, ne? Jo, kaip, o jums reikia ten jau 360 arba ten 5 kilovatų, o žmogus negeneruoja. Kas tada atsiranda? Meilužiai, meilužys, skerybos, taip toliau. Viskas labai paprasta. Nu, supraskite, kad santykiai tai nėra kūnai. Tai yra ryšys. Ryšys. Ne kūnai. O ryšys. Koks skirtumas, kokį kūną jūs pakeisit, ne? Jūs keisit tik tai, nu, sakykime, kūną į tą kūną, ar darbą į tą darbą, ar kažką dar, tik tai, jeigu tai sugeneruos jumise daugiau. Energijos, emocijos. Štai, vat, viskas paprasta. Žinau, tos teorijos, sąmokslo teorijos, kur, aha, tai vat nėra ten per čakras, ar ten endokrininės liaukas, ten mus generuoja endorfinus, ten ir taip toliau, ten visokių tokių dalykų žinau. Daug aš visą tai praėjęs ir domėjęsis, bet jūsgi norite iš tikrųjų suprasti. Jūs norite suprasti, kas atsitinka su mumis, kas atsitinka su mūsų santykiais. Ir ta visa tokia teorijos, tos sąmokslo, gal jūs net ne sąmokslo, ar ne teorijos, jūs nepadeda. Jūs gazdina, atitolina ir tu nežinai sprendimo, tu nežinai, tu esi pasimetęs. Todėl apsvarstykite tokį santykių galimybį, nebijokite būti toks nežmogus, nežinote, o tai kurgi meilė, tai ne meilė, tai straka, pas jūs toks impulsas, kad jūs nesuprantat, negalite jo valdyti, tai nėra meilė. Tai yra tiesiog emocinė priklausomybė, emocinė narkomanija. Ok. Gerai, žinot, kokį aš jums turiu pasiūlymą? Jeigu jūs nori, jo, ideali pora labai gerai. Ernesta klausia, kaip su manifestacija, vizualizacija. Nu, žinot, kaip, padarom taip. Vizualizacija, aišku, aš įtraukiu irgi savo mokymo kursą, 3 mėnesių kursą, aš įdėjau ten viską, ką reikia žinoti. Tiesiog, nu, nėra žmonių, kurie praėjo ir pasakytų, kad ne, aš tą žinau, nėra nei vieno žmogaus. Nėra. Galit nueiti kokio nors, nežinau, kažkur susirasti, kas baigė, parašytas menų, tiesiog susipažinti, jau beveik 2000 žmonių praėjo, tai statistika negali meluoti. Aš viską sudėjęs, ko gali jums reikėti. Be abejo, tai yra pamatas. Paskui yra ABC, versas ABC, tai yra tai, kas susijęs su verslu, pamatas. Ir toliau dabar kuriu santykių, bet jų dar nėra, dar sukursiu tai, tai yra, irgi bus pamatas, kas tai yra. Todėl,
Su Loreta sutinku, taip, visiškai teisingai, aš tai bent taip pat manau. Justina dėkuoja, kad padėjo tai, ką aš kalbu. Super, ačiū labai. Na, Justina rašo, kad norėtų gauti knygą. Komanda, pažiūrėkite, kaip pasistina su pasidalinimu ir taip toliau. Ir kodėl ne, galima siūsti. Man paskui parašys į pabaigą, vat, už 15 minučių, kam, kas gaus knygą. Ir aš paminėsiu jūsų vardus, o jūs tiesiog parašykite į Messengerį čia, parašykite savo adresą tikslų su postkodu, ten kam, kaip, ką. Ir mes įsiūsim jums knygą su mano parašu. Ok, turiu jums pasiūlymą gerą, manau. Sugalvoju tokį dalyką įdomų, mes čia tokį nesenai tik nesugalvojam. Kažkas iš jūsų abejoja, ar reikia tų žinių, kurias aš duodu, ar aš suprantu, apie ką kalbu ir taip toliau, nes vis tik tai čia yra pakankamai tik vieną kokią tėmą paėmų ir ją taip švelniai apkalbu, bet vis tik tai ten aš dariau ir pas mane beveik 20 kursų, tai yra 20 kartų, tai yra ištobulinta, išgrininta. Ir tai 3 mėnesiai, 24 pamokos, 48 valandos. Jos pakeis jūsų gyvenimą sampratą iki. Jūs niekada nebūsit, koks buvo. Tai žinau, baisu. Todėl aš jums siūlau pabandyti tokią dalyką. Įsigykite tik tai pirmas 4 pamokas. Sumokėkite tik 50 eurų už 4 pirmas pamokas. Nebus, aišku, jokių pinigų grąžinimo garantijos, taip toliau. Bet pažiūrėję 4 pamokos, sakysite, jėga, aš noriu, domokėsite 299 ir galėsite mokintis visą likusį laiką. Todėl dabar yra idėjas komanda mano nuoroda. Ir spauskit, sumokėkit, neišleiskit per penktadienį kokiam klube ar ten dar, investuokite į save, pažiūrėkite ir jeigu jums patiks, galėsit pratesti. Mano pasiūlymas superinis, praktiškai kokia čia rizika, daugiau prisirizikuojam šiaip savo, naudokitės tą progą, galėsim eiti toliau kartu. Taip, įdėkit nuorodą komandą, ačiū. Osvaldas, Ruslanas, Vida, Kristina, Gailė, Nida ir kitiem 51 žmogui ačiū už laikus. Kristina Miskevič, dovanoju knygą, parašykite privatą. Mantas, Justina, Dalia, Tomas ir kitiem ačiū už pasidalinimą. Super, šaunuoliai, jėga. Aiškia, jūs duoda tą gražo man, jūs pasidalinat, jūs, nu, šaunuoliai, super, šaunuoliai. Ačiū jums labai. Taigi, yra keletą klausimų. Kaip pakeisti sutuoktinį, kaip priversti domėtis, ugdytis, keisti? Kodėl mes taip nebylim savo artimų, ne, nežinau. Aš irgi taip pat pagaunu save dažnai, kaip aš norėčiau, kad ten žmona padarytų tą, aną, kad jinai ten klestėtų, kad jinai galėtų ten išėti ar tautinį lygį su savo veikla. Sudėtingas, čia yra sudėtingas. Matot, aš prisipažįstu, kad aš suprantu, kaip turi būti. Ir aš taip pat suprantu, kaip sudėtinga tai daryti. Aš prisipažįstu. Aš, sakykime, prašom, Kristina, aš sakau, kad taip, nu, jeigu man 80 procentų sekasi gyventi taip, kaip aš suprantu, aš suprantu labai, labai gilį ir labai daug, tai aš jau laimingiausias žmogus pasaulyje turbūt. Man sekasi 80 procentų. Būna dienukai 100, būna kosmosas, labai fainai. Todėl nereikalaukite iš savęs daug. Jūs jau suprantat tai, ką aš kalbu, reiškia, jūsų gyvenime pradeda viskas koreguotis, o korekcijai reikia laiko. Neišeina dabar viską paimti, trukt, plyšt ir padaryti. Neišeina, neįmanoma tiesiog. Kaip jūs nebenorėtumėt, kokiais nebūtumėt, gabus, stiprus, susispyrę, tam reikia laiko, nes tame dalyvauja visa ta. Žmonės, visiems jums sunku koreguotis, jūs žiūrėti, jūs besikeičiančius ir taip toliau. Mylėkit aplinką, mylėkit taip pat savę. Todėl nuraminsiu tos, kurie nori labai pakeisti savo artimą, kurie mato, kad galbūt ten geria, tinginiauja, turi talentus, bet švaisto, susideda su tais žmonėmis. Tai yra faktas. Ir aš prieš faktą niekada neinu. Ir aš niekada nesakau, kad nereikia jiem padėti keistis. Nu, čia tas priversti jo. Nes kodėl? Nes irgi pagalvokite, o kam jūs duoti tam žmogui? Negi jūs duoti stebėti jo kančią? Aišku, kad ne. Jūs duoti ne šiaip sam jam. Ne šiaip duotigi vaikams. Vaikas gimė, palikai gimdymuose namuose, viskas. Ašgi neturiu jį priversti, skaityti, rašyti, ne, vežioti, dražiai. Matot, nu, aš suprantu, aš adekvatus žmogus.
Bet aš turiu jūs ištraukti iš to tokio, kad jis turi, jis privalo ištraukti iš tenai, kad jūs pažiūrėtumėt iš viršaus, tai sakytumėt, klausyk, čia per daug, čia per stipriai, čia per virčių per daug, ne, reikia švelniau, va tą korekciją padaryti. Todėl, pirmas dalykas, nebijokite jūs ir duoti tiem visiems žmonėm, visiems, kuriem ir labai sekasi, į pagalbą. Ir dabar klausimas, kaip įsiaiškinti, ką jūs turite padaryti. Tam aš ir sukūriau mokymus, kurie paaiškina, kas bus, jeigu darysite taip, kas bus, jeigu nedarysite taip, kaip yra, sakykime, nu, idealioj būsinai, kaip ten eiti. Štai tam reikalingi mokymai, tiestiniai, ilgalaikiai mokymai, ne motyvacija, ne kažką, ne santykiai kančia ir taip toliau, taip toliau. Ne. Turi būti, kaip koreguoti. Todėl visi klausimai geri ir man pakankamai sunku, nes ateina ir psichologija, ir testai savęs. Aš įdėjęs iš mokyklą irgi ten 12 testų savęs pažinimo. Ir moteriška vyriška energija, ir kaip ugdyti vaikus, vyra motyvacija, moteriška motyvacija, ir taip toliau, taip toliau. Šiokios lygybės, mes visi unikumai. Kokia lygybė? Aš manau, moteris aukštesnė žymiai už vyrą, nes tam, kam neša, tam, kam tarnauja, tas yra aukštesnis. Moteris neneša turtų vyrui, moteris nestato namų vyrui, moteris negimdo vaikų vyrui, nei visą tai daro savo. Nu, tarkim, jai neša, jamai, nu, idealioji, sakykime, tai jinai aukštesnė visada, kaip vadovas įmonės, jam visiai, jo? Kas aukštesnis. Čia reikia irgi adekvačiai suprasti. Ok, jeigu, Laura klausia, jeigu auga vienas, o kitas ne. Nu, čia matot, čia toks klausimas, jisai labai abstraktus. Ko jūs norite? Tai jeigu vienas auga, kitas ne, skirybos. Tiesiog tai neišvengiama, nes tada dviejų kančia gaunasi. Kančia. Suprantat? Nu, kiek įvaizdu. Todėl, ok, nu, durim dar 10 minučių. Jūs, kai renkate žmogų, jūs turite rinktis, duosiu tokį, nu čia taip keista, sako apie santykius, va, tai Valentino diena čia, tai sako, būtinai įsigykite arba tobulą porą, arba iš mokyklą, tik, arba ir tą įsigykite, arba iš karto pirkite investokį, dieve mano. Pasiūlykite draugams, parašykite, atveskite žmonių, sugalvokite, susirinkite trys į grupę, gausit papildomą nuolaidą, mąstykit, galvokit, gyvenimas, jisai dodo jums daug. Mes, kai kūrėm santykius, mes nežiūrime į perspektyvą į ateitį. Mes dasigalvojam, prisisvajojam, taip toliau. Mes nediskutuojam, nekalbam. Bazė. Pirmas dalykas, antrą pusę jūs turi papildyti. Tai yra, sakykime tai, jinai turėtų daryti tai, kas jums nepatinka, o jai patinka, arba jam. Suprantat? Nu, taip sakykime. Nu, man daug dalykų, kur aš nenoriu daryti. Pavyzdžiui, mano žmona gerai. Iki yra dalykų, kur jinai nenori daryti. Jo, o man su tai be problemų, čia mano tema. Ne? Suprantat? Nu, kai kuriuos paimkite akivaizdžius. Nu, akivaizdžius dalykus. Žinau, ten tarakonai, tai ką, tai aš dabar namų šeimininką, šiandien tarnaitė. Bla, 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 bla. Nemačiau, kad moteris, kuri taip šneka kalba, kad jų šeima būtų. Nemačiau. Tai reikia daryti išvadas. Taigi, ir, o, čia dėkuoju kažkas už žinias, ačiū labai. Ačiū už ačiū. Todėl papildymas. Antras žingsnis, o kur jūs norite ateiti? Kur jūs norite ateiti? O kur einat? Čia labai reikia daug kalbėti. Mums visi atrodo, kad tai savaime aišku. Nu tai kaip, nu noriu šeimos, vaikų, namo? Ne, gyliai. Randat? Ir kur jūs norite ateiti? Kur jūs einat? Kur jūs norite atsidūrėti? Ir paskui jūs žiūrėt, kad pas jūs skirtingi norai ten. Vienas nori nuo savo salą, o kitas nori, kad visi atstotų. Vienas nori ten kurti, bendrauti, komunikuoti, kitas nori ten sėdėti vienkime ir, nežinau, ten gert vyną karštą ir žiūrėti į ežerą ir žiūrėti, kad nėra apie ką kalbėti, tai yra, kad jūsų tikslas skirtingas, plačiaja prasme, globaliai. Trečias labai svarbus dalykas, o kaip jūs spręsite problemas? Koks jūsų sprendimas būdas? Vienas slepiasi po kaldarą, o kitas eina ir sprendžia. Pranat, todėl, nu, tokius kriterijus, kaip jūs permasto, tu supranat, aišku, kad nu, dažniausia ilgai reikia ieškoti tokio žmogaus, bet tai verta. Tai verta. Todėl, jeigu vienas auga, kitas ne, skirybos. Du variantai išlaikyti santoką arba porą. Tada priversti kitą augti. Nu, skatinti ten per meilę, kaip norite. Arba pačiam nustot augti. Kito kelio nėra. Aš dar tikėjau, kad galbūt, va taip, čia, ne.
Jeigu jūs galvojate, kad moteris, kuri tarkim nedirba, turi vyrą ten milijonierių ir jinai neauga, jūs labai klystat. Nes tas didelis vyras parneša labai sunkią energiją, jisai parneša didelis problemas, pasidėlį iššūkį ir jinai turi visą tai atlaikyti. Visą tai turi atlaikyti. Jeigu jinai neauks, jinai atlaikys stresos, veržliums, ten pyks, tai yra jam bus sunku, jis negaus emocinius palaikymus, jis negaus energijos iš jos, jis ieškos šone. Nu, eis į šoną, ar kaip čia sako, į kairę. Nu, prant, pagalnat idėją, vat taip vyksta. Čia aš tik paprastai, ką aš galiu pasakyti per minutę. Bet iš esmės, vat tokie dalykai vyksta. O kas masto tik per protą, nepripažįsta tos nematomos, ne, pusės, tos dvasinės, sakykime. Jis galvoja, o tai ką, aš sėdžiu, tvarkau namus, jis grįžta, jam zizių, jis namo net nori grįžti, taip toliau. Nu, jūs manat, todėl platus klausimas. Ok, pažiūrim dar kas. Kas pas mus yra, taip, ok. Gerai, draugai, dar pažiūrėkite, patikrinkite, ar yra kokių klausimų, nes jau aš ir pabaigą. Manau, nebloga buvo laida, keista, kad apie santykius, bet visgi tai laida susijusi su va, ta dvasingumu, nematoma ta dalimi. Kas žiūrėjo mano, galite pažiūrėti, komandai dėkite mano grojaraštį, paskui visų laidų 86 šiandien. Ir čia galima kalbėti bet kokiam tiemam. Taip, santykis, nu, santykis. Aš kada kūriau mokymus, aš vis galvojau pirmiausia kurti apie santykius, bet maniau, kad kol neturiu jų, kol nėra jie tokie, kaip aš noriu, nėra sąžiningai tai daryti tiesiog. Manau taip. Kaip ir, tarkim, mytybos mokinti, jeigu tu turi viršsvorį, arba nesi sveikas, arba dar kažko, aš nežinau, kodėl žmonės su problemom mokina kitus žmonės su tokiam pačiom problemom, tai labai keista. Nu, bet tai nesvarbu. Todėl santykiai, tai yra, nu, tai yra bazė, tai yra ryšys, tas, va, tas, sakykime, tas supratimas, žmogaus prigimties, tai yra, nu, viskas. Vėlgi, nu, žiūrint, kas jūs esat, bet tai labai svarbu. Todėl ačiū už klausimus. Komanda, kam knygą dovanojam? Greitai. Taip, kiek pas mus čia, taip, pažiūrim. Žinot, kaip padarom? Padarom taip. Dabar, vat, yra 20.55 Lietuvos laikų. Visiem, kas komentavo, padovanojam knygą, įsiunčiam. Čia nebus daug žmonių, gal 30-40. Tai visiems, kas komentavo, kas parašė pliusą, kas parašė labas vakaras, kas parašė ačiū, visiems padovanojau knygas. Tai vis tiek indėlis jūsų palaikymą, jūs komentavot, jūs rašėt, aš noriu atsidėkoti, visi gausit tai savo paštą, mano knygą, tikrą papirinę su mano parašu. Buvo smagu. Ačiū. Ir iki.